Sveiki, esu Kęstutis Šliauderis. Visą savo gyvenimą, apart visų savo veiklų, daugiausia laiko ir dėmesio skyriau savęs pažinimui. Net ir tradicinis mokslas jau po truputį pradeda pripažinti metafizinę visatos pusę, sielos egzistavimą ir panašius dalykus, apie kuriuos išminčiai ir įvairūs dvasiniai susivienijimai skelbė tūkstantmečiais. Šiandien jums siūlau pažinti su 3 laidos Tampu aiškiaregių dalyviais. Pažiūrėkite, ką jie atsakė į mano užduotus netipiškus klausimus. Malonaus žiūrėti. Vilniuje darbuose. Man 38 metai, profesija dabar jau bioenergetikas. Ar turite išvystę kažkokias savo galias, intuiciją, jautrumą, renginį matymą, žodžiu kažką tai, ko mes dar nežinom kaip įvardinti? Pradžiai tai aš tą vadinu intuiciją, kaip pagrindas, ant kurio visi kiti įgūdžiai, talentai po to formuojasi, tai ir kaip kanalas, per kurį žinojimas veriasi. Tai intuityvus žinojimas, mano pagrindinis dalykas. Aš, aišku, dirbu su žmonėm, nežinau, kaip man seksis daiktus, pavyzdžiui, bet su žmonėm dirbu. Ar turite išvystę kažkokias savo galias, intuiciją, kažką tai? Aš negaliu pavadinti, kad tai yra intuicija, tai aš vadinu žinojimu. Žinojimu, ne? Mokėsi mokykloje, laikai egzaminą, išlaikai grįžti atgal. Mokėsi laikai. Ir taip pat reiniai. Išlaikai gauni, mes taip vadinam saldžią morką. Dirbu su žmonėmis, daugiau save proteguočiau kaip dvasinį sielos gydytoją ir matau gan gerai jų vidų, jų emocinį kūną. Galiu padėti, gaunu atsakymus, kuo tam žmogui būtent reikėtų, sakykime, kurią pusę žengti ar kažką padaryti gyvenime svarbaus. O ar turit kažkokį tai įsimintiniausią momentą, nežinau, gyvenime, kad jūsų žinojimas jums ar padėjo, ar kaip tik, nežinau, apsunkinti, nežinau, gal negalėjo? Dabar neseniai turėjau vieną pamoką, labai didelę, pabudžiau artimą žmogų, aš sąmoningai pabudžiau reanimaciją. Biškinė kas buvo. O, kaip tai? Tik sako, aš norėjau, kad atsidurtų žmogus tarp gyvybės ir mirties slenksčių, taip pat nutiko. O kokia tai buvo įtaka? Ar jūs, tavrasme... Aš to labai norėjau. Ir iš to įsakančios, ko daryti gyvenime niekada negalima. Jeigu nenoriu, štai paskui nesi atsakomybę atsiimti už tai. Tarkim, jeigu visi žmonės išvystytų žinojimą ar savo intuicinų kažkokią ryšį užmėgstų didesnį ar dar kokias kitas subtilesias galias, kaip tai pakeistų pasaulį? Taip pat kaip atsitiko, kai išrado atominę bombą. Dabar žiūrim, ką turim. Ta prasme. Žiūrėtumėm, kuris stipresnį, kuris laikintų. O jūs manote, kad kažkaip tai labai negatyviai tai paveiktų pasaulį? Taip. Jeigu dabartiniam, pačiai dienai. Tai kaip mažam vaikui duoti peilį rankas, jis pradėtų juos švaistytis. Kaip jūsų nuomonė pasikeistų pasaulis, jei visi žmonės išvystytų savo intuiciją, jautrumą ar kitus subtiliosius gebėjimus? Jo, tai kadangi viskas yra energija ir viskas yra, sakykime, judėjime, jeigu žmonės keltų aukštyn vibraciją savo energetinį lygmenį, ar ne, viskas darytųsi šviesiau, mes visi komunikuotumėm lengviau, gyventi būtų paprasčiau, vyktų tam tikri dalykai, kurių mes dabar nematom ir negalim matyti savo lygiuose. Kadangi kiekvienas žmogus, jisai tobulėdamas kelia vibracijas šiaip planetos, ar ne, bet tokių žmonių yra šiek tiek mažiau, ar ne, tai todėl mes nematom daug stebuklų, aplink ką galėtume matyti, jeigu tokių žmonių būtų dauguma. Kada jūs tai pradėjot pastebėti savyje kažkokius tai ypatingus gebėjimus? Na, aš jau nuo vaikystės, nuo 5 metų, kaip prisimenu, tokius pakvietimus į tą sritį, bet dar kokius 30 kažkiek metų vis dar dirbau su savo, kaip aš vadinu, dabar sena karma, atidirbinėjau kažkokias tam, ką reikėjo atidirbti. Po to sutikau, atėjo turbūt tinkamas metas, kad aš galėjau gauti iš visatos sutikti tinkamus mokytojus ir sužinojau galimybę, kad galima tai išlavinti ir gali bet kuris žmogus tą padaryti. Tai tada viskas ir atsivėrė. Aš dabar ir pats to dalinuosi, su kitais turiu savo energetikos mokyklą. Pradžiai patikėti, kad yra galimybė, kad aš galiu išmokti šitų dalykų, galiu išmokti justi,
gali išmokti gydymo energetinio. Gyvenime mes ne visada turime galimybę patikrinti savo jausmus ir intuiciją. O šioje laidoje aš nutariau sudaryti sąlygas siekiantiems save pažinti žmonėms, patikrinti savo minčių, jausmų ir intuicijos teisingumą. Parengiau paprastas, turinčias aiškius atsakymus užduotis. Pažiūrėkime, kaip sekėsi dalyviams jas įveikti. Vokeliai yra 3 geometrinės formos ir jums reikia tiesiog pasirinkti kažkurį vieną voką ir nustatyti tiksliai, kad šitam voke yra apskritimas, ar trikampis, ar kvadratas. Tokie variantai yra. Čia irgi yra 3 vokai ir viename iš tų vokų yra gyva energetika, o kitose nėra gyvos energetikos. Ką jaučiate? Šitoj toks intensyvas, bet šitoj daugiau šilumos. Galvoju, kurį... Ar šilumą rinktis, ar intensyvumą. Teba neintensyvumą. Žalia spalva. Tai ar jums reikia laiko, ar jūs norit pajausti? Manot, kad šitas, ar ne? Ar pasaulio plaukimo čempionas greičiau už mus plaukia todėl, kad jis yra kitoks nei mes? Ar todėl, kad skiria metus savo laiko ir dėmesio šį gebėjimą išlavinti? Žinoma, mūsų gebėjimai nėra paskirstyti vienodai, bet jei būtume skyrę metus lavinti savo plaukimo įgūdžius, tai plauktume 2 greičiau, nei plaukiame dabar. Lygiai taip pat, kaip garsūs sportininkai ar nusipelnę kitų sričių atstovai gerai žaidžia, plaukia ar kažką daro, kodėl? Ar todėl, kad jie kitokie nei mes? Ar todėl, kad jie nuolat tuo užsiima, tuo gyvena? Kokia yra žmogus? Jums reikia pasakyti, ar tai yra vyras ar moteris, ar yra gyvas žmogus šiuo metu, ar jo įsūnus jau nebėra, ir galbūt kažką tai galite papasakoti apie tą žmogų. Aš galėčiau pasakyti. Šiaip, į akis žiūrėdamas aš gavau tą taktą, bet galiu pabandyti. Taip. Iš jausmo panašu daug į vyrišką energiją, bet tokia šilta. Jaučiu tokia, kaip žmogus, kuris kitus nori pralinksminti ir panašiai. Pakankamai žmogus jaučia
galima tą žodį pavartot laimingas, bet jam tiesiog patinka, ką jisai daro. Nu, tai aš darau prielaidą, kad gyvas. Na, pažiūrėkim tada. Dar jeigu turit ką pridurti, prašau. Šiaip pakankamai socialus aš. Turi tokio linksmą visai. Na, pažiūrėkim, kas čia. Atsiriboti nuo, tarkim, kažkokių tai, gali būti kažkokia tai baimė suklysti ar dar kažką, tai tiesiog reikia sakyti tai, ką jaučiate. Aš sakyčiau, kad tu moteris, kad labai tokia šalta ir tokia galbūt aktorė ir dainininkė. Kažkas tokio, kas tiesiog šypsosi daug. Jūs realiai viską atspėjote. Atspėjau, ne, tai galit sakyti, kad realiai jūs bandėt tai išsiaiškinti, jūs bandėt pajausti. Ir jūs viską, ką pajautėte, teisingai pajautėte, taip sakysim. Nu, nežinau, kas čia. Manau, kad čia yra jo vyras, bet su gyvūnu sudėtinga. Jo, manau, kad jis gyvas ir labai emocionalus. Palaukit, vyras, gyvas, emocionalus, ar ne? Ši užduotis tai yra, pasakykite, kas yra skrinelėje. Jūs visiems viena užduotis. Įsijauskite, pabandykite pajausti. Jūs taip atsargiai statėt tą, kad aš tikrai turiu sakyti, kad ten vanduo. Tai suprantat, vėlgi dabar šitos dalykas tai yra, čia jau jūs logiškai mąstot, suprantat? Ir vat šitokiuose dalykuose, kur yra įtraukiama ekstrasensorika, intuicija, jeigu tu pradedi remtis žinojimu to, tu žinai dėl kažko, ar ne? Tai jūs jau savo dėl to, kad aš atsargiai ėmiau, ar ne? Tai jau yra proto veikla, pažinti tą žinojimą, kuris yra be jokios priežasties, taip sakysim. Jūs žinote, bet paaiškinimo tam žinojimui neturite. Tai čia ir yra iššūkis, būtent visiems žmonėms, kurie ugdo savyje šios gebėjimus. O kaip jūs manote, kas skrinelėje? Tai kas pradės? Aš manyčiau, kad tai yra kažkas panašaus į saldainio popierėlį, kažkas tokio kaip galbūt blizgaus traškaus, kaip žinoti gėlių žiedlapiai. Ką jūs galvojate? Aš tai liksiu ties skysčiu natūraliu. Nežinau. Čia iš tikrųjų neėjo atsikratyti, galim taip sakyti. Realiai, logiškai neėjo atsikratyti minties, kodėl taip atsargiai. Gerai? O aš blaškausi tarp Kinder Surprise ir natūralaus kiaušinio. Nežinau, kodėl atrodo apvalus,
lygtai supakuotas nelignė ir viduje turi būti toli želė, toli kažkas, neskystis ir kažkas, man atrodo, apvalus. Čia yra natūralūs perlo karoliai, natūralaus perlo karoliai. Bandykime atsiriboti nuo visų emocijų, kurios iš tikrųjų čia kyla atėjus į laidos filmavimą. Laidos dalyviui nepavyko tiksliai apibūdinti daikto dėželėje. O kaip jūs manote, kas dėželėje? Ir jūs esat praktikuojantys žmonės ir jums reikia duoti galimybių tai išvystyti, ta prasme, ir kad tai sunkios užduotis yra, taip, sunkios užduotis yra, bet mes ir, čia ir siekimas yra atverti tokius mūsų gebėjimus, ne kiekvienas yra išvystęs. Šitas paskutinis mūsų daiktas, tai yra, vėlgi, tai yra knyga. Tai yra knyga Šios akimirkos jėga, Eckhartas Tolle. Vygantas minėjo, kad tai asmeninė vertė turintis daiktas. Aš skaitau, kad šita knyga, originalą, tai jinai viena galingiausių pasaulyje knygų, mano nuomonė. Yra dalykų, kuriuos pažinti galime tik jausdami. Tuo tarpu galvojantis protas tomis situacijomis mums gali tik sutrukdyti. Tad pažinkime, kuriuose situacijose atsižvelgsime į galvojančio proto mintis ir pasiūlymus, o kuriuose sprendimą priimsime pasikliaudami, kartais loginiu protu net nepaaiškinamų jausmų. Į laidą kviečiu visus, kurie gilinasi į save ir yra drąsūs savęs pažinimo kelionėje. Jei siekiate atverti savyje daugiau sąmoningumo ir aiškumo gyvenime, ateikite, bus įdomu. Spauskite like, jei jums patiko. Prenumeruokite kanalą ir pasidalinkite šio video su žmonėmis, kuriuos mylite. Ačiū už dėmesį ir iki kito karto. Visa informacija aprašyme.